Remiantis tarptautiniais įrodymais, tam tikrų produktų įtraukimas į racioną gali padėti stiprinti moterų ir vyrų imuninę sistemą, kas šiandien ypač aktualu siautėjant naujajam virusui. Bet imuniniai sistemai svarbu ne tik mityba. Mokslininkų komanda, kuriai vadovauja Jungtinės karalystės Kembridžo universiteto profesorius onkologas Robertas Thomas, moksliniais klinikiniais tyrimais įrodė, kad sveika gyvensena ir gausybė polifenolių turintis preparatas iš visadalių brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos reikšmingai pagerino pacientų sveikatą ir gyvenimo kokybę. Large institutions like the WHO or Cancer Research UK have worked very hard looking at the Pasaulio sveikatos organizacija pripažino, kad vėžio progresavimą įtakoja ne tik mūsų genai. Nuo 45 iki 50% onkologinių ligų atsiranda dėl neteisingo gyvenimo būdo ir netinkamos mitybos. Didelis tyrimų kiekis įrodė, jeigu pacientai vėžio remisijos stadijoje nemažiau 3 kartų per savaitę turi fizinius užsiėmimus, tai vėžio pasikartojimo tikimybė sumažėja daugiau nei 30%. Paskutiniu metu onkologai stengiasi mažinti chemoterapijos kiekį ir daugiau skirti biologinės terapijos. Biologinė terapija stimuliuoja imuninę sistemą ir nurodo imuninei sistemai žudyti vėžinės ląsteles. Šiuo metu didelis kiekis tyrimų atliktų visame pasaulyje rodo, kad biologinės terapijos poveikis stiprina kitų preparatų papildomas vartojimas, pavyzdžiui, polifenolių ir kompleksinis visų preparatų poveikis nuo 30 iki 40% didina imuninės sistemos atsparumą ligai. Ir tai yra labai geri preparatai tinkantis ir ligos metu, ir kai norima išvengti susirgimų. Visi jie aprašyti knygoje ir tikrai padės jums, tai ne mano nuomonė, tai mokslinių tyrimų rezultatai. Verslininkas Žilvinas Grigaitis tvirtina, kad be užsienio medikų pagalbos jis nebūtų pasiekęs tokių greitų vėžio gydymo rezultatų. Aš analizavau, kas vyksta pasaulyje, kokie yra vaistai, kokie yra sprendimai. Gaila, kad visko dar Lietuvoje nėra. Pradedant nuo tam tikros įrangos, kas būtų, sakykime, reikalinga turėti prostatos vėžio problemas spręsti lygiai taip pat ir su vaistais. Ir taip pat ir su papildais, kurie, sakykime, apsaugotų prostatą arba po tam tikrų intervencijų padėtų greičiau atsistatyti ir visa kita. Lietuvoje maisto papildas Pomite jau seniai žinomas ir vertinamas. Profesorius Feliksas Jankevičius pabrėžia maisto papildo Pomite išskirtinį efektyvumą. Šiandien mes turim visą eilę įrodymų, objektyvių įrodymų iš klinikinių tyrimų. Tai galiu kalbėti apie, pavyzdžiui, prostatos vėžį. Tai yra tas maisto papildas, kuris šiandien vadinasi Pomite, populiarus pakankamai Lietuvoje, tai vienas iš tų retesnių papildų, su kuriais buvo atlikti labai rimti klinikiniai tyrimai, kurie aiškiai įrodė, kad jis yra naudingas ir turi poveikį, tai yra efektyvus, blokuojant prostatos ląstelių proliferaciją, taip pat mažinant prostatos specifinio antigeno koncentraciją kraujyje, kitaip tariant, jo naudojimas, o jo sudėti yra natūralūs produktai, visiems žinomi, tikrai rekomenduotinas preparatas. Dainų autorius, muzikos prodiuseris Stanislavas Stavickis stano, kaip ir daugelis kitų žmonių Lietuvoje, vartoja Pomite ir ragina kuo anksčiau susigriebti ir pradėti keisti gyvenimo būdą, papildyti mitybą gausių kiekių polifenolių, nes tai vienintelis kelias išvengti ligų, o susirgus kuo greičiau pasveikti. Tu nesi nemirtingas ir kad apie savo sveikatą galvoti ne dabar reikia, o jau reikėjo prieš 20 metų pradėti galvoti. Ir kad dabar, nu, jeigu dar ne per vėlų, tai jau vėlų, bet geriau dabar negu niekad. Arvydas Stonys tapo maisto papildo Pomite didžiausių gerbėjų ir nebe pagrindo. Taip, aš kišenėje visada turiu šitą preparatą. Ir būtent aš jį rekomenduoju, dar sykį pasikartosiu, tai yra vienintelis rinkoje iš savigalbos priemonių turintis klinikinius tyrimus. 46% tyrime dalyvavusių žmonių buvo labai ryškus pagerėjimas. Tai yra įrodė ir buvo dvigubai aklas tyrimas atliktas. Viena grupė žmonių gavo placebo, o kita grupė vartojo Pomite. Ir rezultatai iš tikrųjų nustebino mokslininkus. Žilvinas Grigaitis, išanalizavęs Pomite veikimą, suprato, kad sergant vėžiu ar kita liga, šitas preparatas labai reikalingas. Tai yra produktas, kurį aš vartojau.
Ir rekomendavau ne vienam, kuris mane kreipėsi. Taip kad manau, kad jisai vienas iš tų, kuris tikrai padeda atstatyti tas funkcijas arba bent jau gražina tam tikras funkcijas. Man patarė įvartot, aš įvartau vienas iš tų turbūt produktų, kurį vyras su tam tikrom prostatos problemom neturėtų pamiršti. Nauji tyrimai, kuriuos atlieka Jungtinės karalystės Kembridžo universiteto mokslininkai, rodo, kad maisto papildas pomete gali efektyviai padėti daugeliui žmonių, ne tik vyrams, bet ir moterims. Šiais metais mes pateikėme mokslo visuomeniai du tyrimus, kuriuose įrodėme, kad maisto papildas tinkamas vartoti profilaktiškai. Mes apibendrinome ilgalaikius duomenis per paskutinius 20 metų su 150 tūkstančių žmonių ir išsiaiškinome, kad žmonėms geriantiems 2 ar 3 puodelių žalios arbatos per dieną ir daugiau, rizika susirgti vėžiu sumažėjo 3%, o brokulių vartojimas kasdien mažina vėžio susirgimo riziką 5%. Šitie tyrimai mus įtikino, kad tai vartojimas duoda gerus rezultatus. Tuo pačiu laiku mes atlikome 2 mažesnės apimties tyrimus, ar pomitai gali padėti pagerinti gyvenimo kokybę žmonėms su sonarių lygomis ir moterims sergančioms krūties vėžiu. Rezultatai pranašauja pozityvią ateitį. Dėl savo savybių ir gausaus įvairių polifenolių kiekio pomitai rekomenduojama vartoti tiems, kas nori padėti savo imuniniai sistemai, o ypač vyresnio amžiaus žmonėms, kurie dažnai serga lėtinėmis lygomis ir turi saugotis virusų. Maisto papildo pomitai formulę specialiai klinikiniams tyrimams sukūrė Didžiosios Britanijos mokslininkų komanda, bendradarbiaudama su Kembridžo universitetu ir kitomis tyrimų institucijomis. Šis granatų, brokolių, žiedynų ir žiedkočių, žaliosios arbatos ekstrakto ir dažinių ciberžolių šakniastiebių derinys koncentruotas vienoje PMT kapsulėje efektyvi galimybė papildyti kasdienę mitybą augalinės polifenoliais. Maisto papildą PMT reikia vartoti ne mažiau kaip po 2 kapsulės per dieną valgio metu arba atskirai, užgeriant vandeniu netrumpiau kaip 6 mėnesius. Gali būti vartojamas ilgą laiką be pertraukų. Dėka universalaus polifenolių poveikio maisto papildas PMT tinkamas vartoti ne tik vyrams, bet ir moterims.